labiau negu jisai sugebėjo, blėt, mane suėst. Jisai man sakė, man pizda bus, blėt, bet aš jį suėdžiau per pusę metų tiek, kad jis prarado visas grupės, blėt, prarado, nes kabino mane. Aš nesikišau į to šūdus, blėt, mane užpiso, blėt, jau tas nesąmonės, blėt, kiek galima? Dėl tai kabino. Na, dėl to, kad aš nacis, blėt, ir aš turiu ką pasakyti. Aš pas jį prie namų, taigi buvau nuvažiavęs, blėt, daugybę kartų. Duovilė, kaila, būka. Bet tai įdomiai, karoči, irgi jis labai dažnai norėtų susitikti, atvažiuoja kažkas susitikti, jisai ne, blėt, Edgardai, aš buvau pas jį privažiavęs daugybę kartų, blėt. Aš jam pokalbė metu, blėt, stovėjau prie jo durų, blėt. Jisai sako, aš guliu lauvą, aš sako, aš dabar nesikelsiu, sakau, tai aš tuoj prie to durų, išeik lauvą. Na, bet duliu, tabuka. Duris taip ir neatsidarė, sakau, sako, tu Anglijoje esi, sako. Sakau, tai davai, tai daryk duris, nahui, sakau, pamatysi. Ir galiausiai to baigės, kai jis išnekėjo, tik išvažiavom, nahui, duris atsidarė. Per pokalbį visiems parodė, kai duris atsidarė, kai aš išvažiavau, kai aš parašiau, kad išvažiuoju. Taip, jo pagauti yra, nu, tame esmė, nahui, aš nesėdėsiu ir nelakstysiu ten, blėt, kai debilas, blėt, nesėdėsiu prie namų, nu, tai, blėt. Nacija, taip, neįmanoma pagauti, nu, jį pasakyti taip, nu, čia ne tą, ne, ne tą, bet nieks nesėdės prie jo namų, blėt, ir nelaus, kol jis išeis. Nu, tiek anksčiau vėliau reikia išeiti, išeiti. Nu, tai anksčiau ir vėliau bus. Nu, tai kiek čia trūks, nahui, 3 valandas. Ką ir kaip, blėt, esi pats girdėjęs už bazarus. Sakau, anksčiau ir vėliau, nu, aš nesikišu, aš jau ramiai, man paibati. Nelekia, man tai poho, bet paprasčiausiai, kaip lės sako, ten gaudo, ir nieks pagauti negali. Nu, jau tai mat, pagauti negali, aš žinai, kur gyvena, atvažiuoja. Vieną stovėjau prie namų, jisai neišėjo iš savo namų. Visiškai neišėjo iš savo namų, aš stovėjau prie namų, blėt, 2 paras, blėt. Naci, tai nereikia sėsti, duot žinot, kad tu lauki ir, blėt, priešais langus stovėt, nahu, ir majačintis. Aš niekam nesakiau, bet jis nelindo tada, nes jis iš kažko išgirdo, kad aš grįžau Lietuvą. Nu, va, matai, tu to už teko, nu, tai, blė. Nu, esmė tame, aš niekam nesakiau, kad aš grįžau Lietuvą, blėt, tik keli žmonės, aš žinau, kas pavo, žinau, blėt, ir panašiai, nu, ne tam esmė. Nesvarbu, bet nu, tai atsitokim. Prie jo namų, jisai nėjo iš namų, visiškai nėjo iš namų 2 paras. Aš esu tu, ką jis nedirba, blėt, ką jis net nereikia jame kažkur tai varyti, nu, čia nesąmonė yra. Esmė tame, pas ką jisai dirbo, nu, biletėnė. Jo nebenori, tai žmonės. Jo, tai žmonės nebenori. A, o žmonės nebenori. Nu, tai jisai dirbo, taigi pavienius darbus, blėt, pamatus lėjo. Ir pas ką, aš tu galiu vardus pavardas pasakyti pas ką, nu čia paėmė. Tu nekalbėkit čia rimtai ant laivų, nu ką jūs čia irgi. Nu tai ant laivų nereikia, tai taip, nu blėt, bet aš pažįstu to žmonės, mes dirbam tą patį darbą. Ir jisai, nu, dėl to ir išmetė, jisai blėt, per 2 metus, blėt, nesugebėjo, blėt, dirbdamas pas žmonės, blėt, drėlės suvaldyti. Jeigu jis sakė, jis negali su drėlė varžtų atsukti, nu, zaibalo, blėt, pagalbinis. Su drėlė varžtų atsukti. Nu, taip jis sakė, per 1,5 metų, kiek dirbo, sako, nesugebėjo su drėlė varžtų atsukti. Nu, tai, žinai, jisai buvo naudojams darbo jėgą, kuri atneš kūro cementą maišą, nahui, ir padės kūro sumaišyti. Nu, jisai per pramatų dirbo, blėt, aš žinau. Aš pažįstu žmonės, aš dirbu su jais. Nu, nesvarbu, čia ne čia šnekėjai. Labai